Mūsų laukia dar viena atrakcija. Stebėti tuos sklandytuvus. Pilotai, ar nepadorus, ar galima leisti iš šią skrydį? Normaliai gražiai laikėsi termikų. Netgi taip? Tai va, tai o jeigu direktoriau taip, tai va, Kavaliauskas dar gali dabar padaryti. Tai geriausias apibūdinimas. Jie nenutapė dar. Tai Leonas dar ten irgi padės. Startuoja? Tai tvarkoj, tai labai gerai. Viena iš kažkurių, tai pirmas Lietuvos istorijoje gimusiai pakėliau. Kažkurį tai. Tai kad tu daug kėlėjai, tai čia ir yra. Pirmą prasme važiuojam, svarbiausiai pirmas, paskui tai jau. Jo, paskui jau.